Михаилас Ульяновас, Станислава Говорухіна фільме, Ворошилово Шоуліс, Вайдина Анна Синякіна, Олександрас Пороковщиковас, Сергіюс Гарманас, Владиславас Галкінас, Алексеюс Макаровас, Маратас Башаровас, Ілія Дребновас, Ірина Розанова, Георгіюс Мартиросіанас, Тердітоє Вайдмінія Владимирас Семаго. Ходи, Федорович. Ту, Федоровичу. Той. Че ты? Сядь сюда, да? Сядь! Сиди. Погаш. А мы, Федорович? Омес, Федоровичу. А мы вот так. Омес вот тейп. А я вот так. Ош тейп, Эйсю. А мы? Омес. А мы? А мы? Так, да. Кадры, Федоровичу. Рамир, Рамир, Рамир. Где в короле не прорасти, гирю под улок. Сядь! Ты скарлат на юности бодай. Сиди. Ходи. Твой имас. Ну и что ты? Ну и РК добр бери, кадрисе. Шахас. Шахас. Шах. Шах. Ну, наче ніякіс. Що сотворкома? Омес, Федоровичу? А ми мат. Матас. Омес мата. Погоді, погоді. Кик матас? Отей. Полав, полав. Федоровичу, шоунуаліс. Сценаріус авторі. Олександрас Бородянськіс, Юріус Полякова, Станіславас Говорухінас. Віктору Проніну романо «Мотирі стрічадініс мотивейс». Operatorius Genadijus Engstremas. Labas, Katiuša. Sveiki, dėdė Kolė. Dailininkas Valentinas Godulianovas. Kompozitorius Vladimiras Daškevičius. Maždaug 200 Dagestano armijos karių ir 5 kariniai sraigtasparniai dalyvavo plataus mastelio operacijoje, likviduojant banditų gaują šiandieną įvykdžiusią ginkluotą. Garso režisierius Igorius Zamotajevas. На ką, ereliai? Montažo režisierė Vera Kruglova. Vandens yra, žolės taip pat, saulutė šildo, gyvenk ir norėk. Režisierė Irina Tretjakova. Когда берешь? Когда ими? Грейтай. Ждем-с. Лаукем. Че за тачка? Коке машините? 525. 525 BMW. Какой цвет? Кокя сполва? Зулун. Жаля. И сколько? И кек? С растаможкой 20. Сумма это 20. Ударом. Уж дико. Неблагой. Нам сректу кашкайп сорганизовать и тречадиню ишкила. В такую тачку... И такую сроду спанус пачас бе важивайн шокс. А сегодняшняя... По шендинос ишкила, ишку, не повико. Почему облом? Кодил не повико? Смотри, как жри, какие бежденели чокоя. Где? Кур. А, да это Катька Фойна, Катя Фойна. Мы с ее виной мукиглой мокимес. Не дуас. Не даст. Не дуас, а темисим. Зови. Квеск. Да нет, подождите, поехал. Эй, Галгирю, уезжаем из центра, там пану покабинцем. Пошел, сумкор, Катя! Катя! Катя, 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 полав секундели, а что я населяйся? Игорь, пойдем, пойдем. Игорь, эй, нам с умоним. Игорь, Игорь, как кудиги скокс. Бе манес не жингсня. Привет, Катюш. Лабас, Катюша. Катенька. Катенька. Понимаешь? Супрантишь? Кас отзитико? Отляськит, Катерина. Сергеевна. Катерина Сергеевна. Мано вордас Игорис. Лабай малону. Ляськит куйку галима дар. Одар. Екатерина Сергеевна, понимаете, дело в том, что... Катерина Сергеевна, супрантите, намадуйте ши ипатинга интеллигентишка вейда. Тейп, мусу другас Боря Чуканова, тиграс дидюрис, капиталистинюй дарбо дидюрис. Лабай поношус. Екатерина Сергеевна, цитико непатайсумас далика, шендина ее гимтальнес, ир ниекас нетги ее милимо мергина, су куря из другауя на пирмос классис, не отлево ее посвякити. O kuo aš galiu padėti? Glatok, mažas gurkšnelis šalto šampano ir šiek tiek moteriško šilumos išgelbės jubiliato širdį.
Ne, aš negaliu, labai skubu. Jekaterina Sergejevna, maldauju jūsų. 5 minutės. Manęs laukia senelis. Jūs norite, kad mes atsiklauptume ant kelių? Ne, Katė, jūs išprotėjo, atstokitės, žmonės žiūri. Katiuša, einam? Einam? 5 minutės. Bobi. Krepšį čia pakabinsime. Niekas jo nesuvalgys, jūs taip pat. Štai kukli mūsų draugo trobelė. Na taip. Gyvenam paprastai, bet skoningai. Kairien. O štai ir mes. Sveiki. Sveiki, prašau. Kuo vardu gražuolė? Katė. Katerina Sergejevna, prašom ir prie stalo. Paduok butelį. Vaikinai, tik iš kart sutarkim. 5 minutės. Gerai. Kiekvienam. Jis turėjo omeny 15 minučių. Tai man? Ką jūs? Čia tik viena taurė. Ne, aš negaliu. Pažiūrėkite į butelį. Negaliu. Neįžeiskite šeimininko. Taigi šampanas taurėse. Šampanas tik man. O huzarai geria tekilą. O kas tai? Tai meksikietiška vodka. Vadinasi, tai vodka meksikietiškas husaras. Priliekim straublina. Tai reiškia išgerkim. Aš vertėjausiu, o dabar tostas. Aš nemoku. Jekaterina Sergejevna, padovanokite mums kokį nors gražų širdingą tostą. Už viską, kas gera. Kartu. O dabar kartu. Jūs sakėt, kad čia gimtadienis, o ne vestuvės. Kino gimtadienis? Na, stabdis. A, mano gimtadienis. Užsiparinau. Tai reiškia pavargo, susijaudino. Katiuša, padainuok ką nors. O ką, Jekaterina Sergejevna dar ir dainuoja? Jekaterina Sergejevna mokosi konservatorijoje. Ne jau. Ir kokiame skyriuje? Dirigavimo. Dirigavimo? Tai jūs turbūt ir dirigento lazdelę turit? Be abejo. Jekaterina Sergejevna, jūs man ją parodysite? Aš tau savo lazdelę galiu parodyti. Labai juokinga. Biznio žmogus. Atitinkamas išsiauklėjimas. Katiuša, padainuok. Padainuokit ką nors širdžiai mielą, jubiliatui. Katiuša, maldauj. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Браво. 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 Так, за здоровье и юбилято свекада. Ir tegul jį užpula tiek ligų, kiek liks lašų šiame bokale. Man bus per daug. Na, betgi sveikata. Iki dugno. Iki dugno. Koks kartus. Todėl, kad tikras. Nauja šviesa. Jau eisiu. Kur? Katė? Ne, eisiu. Man kažko negera. Cvanktelėjo. Cvanktelėjo. Reiškia, kad šampanas mušė į galvą. Tai normalu. Man laikas, vadimai. Na gerai, aš palydėsiu. Sėdėk. Man laikas. Tai tu įpraeisi, Katerina Sergejevna. Manęs laukia senelis. Na, neliūdinkit kolektyvo. Viskas jau, viskas, vaikinai. Jekaterina Sergejevna, negriaukit kompanijos. Senelis jaudintis. Nesijaudinti. Sustok, akimirka žavinga. Mes juk tarėmės. Tarėmės. Jūs juk dar nematėt mūsų plieninio draugo. Kas tai? Tai sadomazochistinės staklės. 3001 modelis. Kiekvieną rytą mūsų didvyris sėdasi į šitą kėdę ir kankina save. Ruošiasi naujiems mūšiams. Juk verslas tai mūšio laukas. Juosgi šaudo kaip kiškius. Ilgas tavo liežuvis, durnelė. Katerina Sergejevna, o kur jūs gyvenat? Štai šiame name. Kuriame? Šiame. A, matau, matau. Tik laiptinė, iš anos pusės. Man laikas eiti. Praleiskit. Ko jūs taip žiūrite į mane? Gėrimės. Mes jumis gėrimės. Prapustyti! Leiskit.
Mes jau dar bibliotekos nerodėme. Ir noro kambario. Prašome įmėgamą į grafienę. Žingsniok, žingsniok. Vaikinai, jūs ką? Ką? Ramiai. Ką jūs? Ramiai, suim savį rankas. Ramiau. Vaikinai, pajokavot ir gana. Vadimai, pasakyk jiems. Ataušk, atsipalaiduok, pasistenk pajusti malonumą. Jūs iš proto išsikraustėt? Taip, mes išsikraustėm iš proto. Sutikite, Jekaterina Sergejevna, sunku likti sveiko proto, žiūrint į tokią katytę. Aš rėksiu. Rėkit, rėkit, Katerina Sergejevna. Pati nusirengsi ar padėti? Nagi, ramiau. Paleisk, niekšę. Girdi greičiaugi. Greičiau pradėsim, greičiau namo eisi pas močiutę ir senelį. Tu tave prikalbinsi. Niekšas, šunsnukis. Paleis. Kalė. Tuoj tau šiek tiek skaudės. Vadimai. Vadimai, padėk man. Na, sunku būti pionieriumi. Dar eisi? Ne-a. Koks trečiadienis? Dar ateisi? Gal ir be tų? Nieko. Nieko. Aš pakentėsiu. Aš daug ką iškentėsiu dėl tavęs. Ei, tu, romantikė. Antra pamaina atėjo. Gana seniai, kelkis. Mes jau visą filmą prižiūrėjom. Gal išsilakstum? Per myžai? Na ne, kaiminė visgi. Kas jos tėvai? Nežinau, jis su seneliu gyvena. Pensininkas. Tai kokios problemos? Geriau eik, apsitvarkyk. Katrin, neiškentėm. Mesgi nekalti, kad būtent šį trečiadienį aukščiausiasis atsiuntė mums tokį nuostabų kūrinį kaip tu. Dieve, kaip šlikštu. Katrin, mes viską patvarkysim, neverkate. O gal tekėk už manęs, a? O ką? Давай. Сакиим, кати ритой. Сегодня полисесим, а ритой. И рту шудас. Дерьмо. Шудас. Герай. Герай. Мы ще тебе помагим трупути. Ты ту канорс носипирк сау, герай. Ладно. Позвольте. Ляйскит ман. Прошу, мадам. Прошу, мадам. Pareis? Kur dėsis? Pareis, nusiplaus. Pinigų davei? Pusantro šimto. Oho. Rankas. Tai vagišius. Катерина? Это ты? Ты ту? Боже мой. Деве мано. Катя. Катя, кас отсетико. Кас. Что с ты? Кас нутико. Катенька, внучка. Катенька, а ну келя, милой, ну, посаки к ман, курту бувай. Где ты была? Кто тебя? Кас тебя нускрюде. Ну не молчи. На не телек, саки я, кас. Кас? Вадим. Вадимас. Какой Вадим? Кокс Вадимас. Пошутин. Пошутинас. С другаис. Что? Ка?
Не один? Не венос? Трое. Тряся. Где? Кур. В соседнем доме. Гретимом наме. Ты не у друга сгивяна. Это что, торгаш? Прикибеленькас? Да. Ты... Зачем ты не пошла? О коту посьёся ей. Вадима саке, кад гимтадинис. Пойдем. Эйнам. Пойдем-ка. Эйме, Катенька. Пойдем, моя хорошая. Эйнам, герутя мано. Брангёй мано. На неку, неку. Ничего. Ты куда? Тукур. Катя, без глупостей. Тик не квайлёк. Тебя можно оставить? Галю тебя поликти вена. Катя. Катя. Открой дверь. Атидрик. Открой дверь. Атидрик дурес. Фёдорович. Курсу сирощей. Лёшка. Лёшка, беда. Беда. Лёша. Беда, друг. Беда, миласис. Ну-ка, пойдем. Ноги ужейк. Беда у нас. Что случилось? Кас нутико? Беда, Алеша. Эйк бедун. Катю. Катя. Катю? Ка, Катя? Катя ищ привартаву. Кто это сделал? Кас ты подари? Торгаш свой. Тас прекивис ищ дауге общо. Чуханов? Чухановас? Ир дар ду другелей. Гивулей. Смотри. Жюрек. Праздник. Швенте пас юос. Уждарик дурис. Лик нико не будут цитиге. Кас ща? Мада добар токе? Кур Катя? Дома, ванна. Намие, вонёя. Тай благай. Почему плохо? Кодел благай? Улики она смывает. Ей наплавна икальчус. Какие улики? Кокюс икальчус? Попрощаусю, стока, не супранти? Ей экспертизе ей рейка добор. Турес документы, родимус, тогда кита калба бус. Ты неги ей добор нещоти та. Герай, išsiaiškinsim. Клаусик манес атиджей. Тих. Добор рейк намо. Ниекур iš namų нейк. Катюс ирги не лейт. Кай тик išейс iš вонёс, тигул седа и рашу пареiškimą. Коки пареiškimą, Лёшка? Кад тик гива ліко. На не гальма тип, Иванай Фёдоровичу. Ниекшай. Ей не тик я. Ей ир мане išпривартаву. Ніякшай. Давай домой. Ейк пас Катя, намо. Шунс нукей. Значит так. Вадинаси тайп. Ей нам. Ир ішкарт ішвайкум юос по аткеру скамбарюс. Кек ю? Трис. Ещё. При малейшем сопротивлении забирайся. Мажаусяс пасибрешнимас ир перснуки. Нарс не. Перснуки нереikia. Antrankius be jokių klausimų. Žmogus su antrankiais jau nebe žmogus. Viskas, einam. Подожди. Palauk. Иди сюда. Ateik čia. Это? Tos durys. Автомат дай. Duok automatą. Kas ten? Vaikinė, kur tu vandenį leidi? Pas mane toj lubos nubirės. O aš prieš dvi savaitės suremontavau. Nedaryk durų, kvaily. Ant grindų. Tu ką, išprotėjai? Dar žingsnis ir tavo galva taps inkilėliu. Ką jūs darot? Iš kokios skyriaus? Aš turiu paskambinti. Kur? Į jungtinės tautas? Telefonas jau kaista. Ačiū. Advokatų reikės? Reikės. Praporščikai? Taip. Atves geriausią advokatą. Klausau. Filmų prisižiūrėjai. Duodau perskaitys tavo teisės. Gavom pranešimą, kad šiame bute buvo įvykdytas ypač sunkus nusikaltimas grupinis išžaginimas. 131 baudžiamojo kodekso straipsnis. Baudžiamo laisvės atimimu iki 10 metų mažai. Aš tokius kastruočiau, šiuo metu nukentėjusioji duoda parodymus. Kas dar be tavęs dalyvavo nusikaltime? Kas organizatorius? Tu viską sumastei? O kodėl būtent aš? Snukis tavo tinkamas, o jei ne tu, tai kas tada? Tas ilgas? Ne jau jūs galvojat, kad mes... Tai tau reikia galvoti. Ir atmink. Atviras prisipažinimas palengvins bausmę. Viskas, leitenantė, sudaryk nuoširdaus prisipažinimo protokolą. Vienas prisipažino išžaginęs. Aš neprisipažinau, viskas įvyko abiems pusėms sutikus. Draugė kapitone, indai sudaužyti vienam, snukis sutrinktas ir štai radau vonioje. Это что?
Кас тей? Это тоже по согласию? Терги обипасти сутикимас. Тейп? Хватит, пиши посерощик протокола. Йока протокола уж не посерощнесю. Ка? Йока протокола уж не посерощнесю. Лейтенант, юз гирдеют? Сулайкитасис priešinasi. Matau, drauge kapitone. Galiu apie tai rašyti raportą. Girdėjai? Dabar pasirašysi? Ne. O jūs už tai gausite. Ak, tu šiukšlė. Vis tiek gausite. O tai kokie kiauliai, psikas kažkoks. Tik tas pats maniakas, kurį jau visus metus gaudo. Pažiūrėk pro langą, leitinantė. Pilnatis, tie psichai per pilnatį išeina medžioti. Skaitėjai informaciją apie maniaką, kuris sėda moterio krūtis. Skaičiau. Štai jis, prieš tave. Jis sėda šviežias krūtis, o kraujas bėga jam per smakrą. Pažiūrėk, jo smakras visas kruvinas. Nieko mes jai nenupjovėm. Nenupjovėt? Tik dulkinot? Taip, dulkinot? Rašyk protokolą. Taip, vienas jau prisipažino, pasirašė protokolą, o tu? O ką aš? Prisipažįsti? Kuo? Iš prievartavimų. Klausyk, kapitone, aš kažko nesuprantu, ką čia kalbi? Kodėl taip, kapitone? O kaip reiktų? Galim susitarti. Naujasis rusas. Be susitarimo nėra kalbos. Viskas perkama, viskas parduodama, naujosios Rusijos viltis ir parama. Kodėlgi ne? Šitas jų vyriausiasis, organizatorius ir svarbiausia seksualinė jėga. Rašyk. Nieko aš neprisipažinsiu. Aš tau taip užtaisysiu kalės vaikelį, kad ne tik tuo, bet ir princesės Dianos nužudimų prisipažinsi. Nieko aš nepasirašysiu. Nepasirašysi? Ne. Ir nereikia. Stepanovai? Aš. Pas mane. Šitą tiesiai į izoliatorių, klausau. Į kamerą pas kriminalinius parai. Ir papasakok jiems, ką šitą šiukšlę padarė su mergaitė. Žinai, kad ten darus tokiais kaip tu? Iš pradžių prismaugia rankšluščių, kad nesipriešintų ir kūnas įgautų reikiamą minkštumą ir moteriškumą. O po to tavo, sakyjim, kaip bobos užpakalis, kriminaliniam nusikaltėliui tikra dovana. O ryte perduosi kitą kamerą, išmainysi į porą butelių vodkos. Viską rimtai? Ir svarbiausia, kad viskas sąžiningai, viskas pagal įstatymą. Eisiu, pažiūrėsiu, kaip ten tavo draugelis kankinasi, prirakintas teisingumo grandinė. Stok! Draugas kapitone, kapitone! Klausau, taipgi negalima, reikia išsiaiškinti. Aha, nusprendėjai prakalbėti, gerai, tu užrašysim tavo parodymus. Palyginsim juos su kitų gaujos narių parodymais. Nėra jokios gaujos, susirinko vaikinai, išgerėm šiek tiek. Mergaitę prievartavot? Suprantate? Aš tau uždaviau klausimą, o tu sušiktas kalės vaikė, turi į jį atsakyti, arba po pusvalandžio būsi kamerai. Aš neatsisakau. Atsakyk klausimą, prievartavot? Na taip. Visi trys? Taip. Kas pirmas? Suprantat? Kartoju klausimą, kas pirmas? Na, vaikinai sako, eik pirmas. Ir tu, ei, o kas beliko? Ech, vargšelis, kaipgi tu kentėjai? Aiškus, vadeiva. Bus garvežių. Kiek sveri? Ką? Kartoju labiausiai apdovanotiems. Koks tavo svoris kilogramai? 100 kilogramų. Aišku, centneris. Įsivaizduoji, ką ant vaiko darė tas smirdantis centneris su kiaušais. O jūs šiaip jau buvo. Ot niekšas, tu apie katę taip? Juk į mano akise užaugo. Ir plodė visą kraujuotą. Aš ją mažą ant rankų nešiojau. Kieno kraujas? Jos? Kapitone, aš ne ginekologas. Tu juo tapsi, aš pažadu. Gaidį, broileri. Rašyk prisipažinimą. Studentas. Studentas. Ką studijuojam? Studijuojam struktūrinę lingvistiką. Oho, visi mes mokomės truputį, po truputį ir panašiai. Teisingai, draugė kapitone. Ką žiūrim? Ai, viską žiūrim. Eržilas. Tai ne mano kasetė. Sekso mūšis. Inteligencija, elitas. Sėdėk padoriai. Kuria prasme? Sėdėk padoriai. Jums netrodo, kad... Kas tau atrodo? Netrodo, kad, draugė kapitone, iš pradžių reikia išsiaiškinti. Esmė tame, kad tavo apsišykė bendrininkai jau davė parodymus, pasirašė protokolą, kuriame matosi, kad pagrindinis nusikaltėlis tu. Tu, gėdingas pyderė. Tu ateitė be mergaitė į būtų ir viskas organizavai. Kodėl aš, draugė kapitone? Jūs už tai atsakysite. Žinoma, atsakysiu. Laišką tau parašysiu. Na, kas čia pas jūs atsitiko? Grupinės išžaginimas. Sulaikėm gaują. Kiek jų? Trys. Kas tokie? Būtų šeimininkas Borisas Čiuchanovas, verslinkas turguje palapinės laiko.
Apylinkės įgaliotinės – Podberioskinas. Antrasis – Igoris Zvoryginas, studentas. Ir trečiasis – Vadimas Pašutinas. Susipažinkime. Pašutinas – Nikolajus Petrovičius. Kapitonas Kašaivas, mes pažįstame su jumis, Nikolaju Petrovičiau. Jūs mane praeitais metais barėt už blogai atliekamus tyrimus. Ar kaip jie prisipažino? Tikrai taip, sulaikyti jį pasirašė protokolą. Greitai dirbat. Įvertinom kritiką. O jūs kaip sužinojat, patys susipratot? Ne, kaimynai paskambino. Jie mano kretiną pažįsta. O jūs dar taip pritrikšmavot. Girti, žuvus, keikėsi, grasino siūlė pinigus, visiškai įsitikinę savo nepakaltinamumu. Nebūkite akiplėša. Kaltas? Gerai, ką manote daryti toliau? Pristatyti nuovadą. O jei aš jūsų paprašysiu pristatyti juos į skyrių, įsakysite vešiu į skyrių. O jei tik paprašysiu, juk tai nuo jūsų priklauso, kapitone. Jūs turit vaikų? Taip. Dvi mergaitės. 8 ir 15 metų. Draugė, kapitone, atleiskit, paaiškėjo dar viena aplinkybė. Kokia? Pas jūs čia kiekvieną trečiadienį vyksta kažkas panašaus. Ką reiškia kažkas panašaus? Jūs norite pasakyti, kad kiekvieną trečiadienį jie ką nors prievartauja? Sakykim taip, kalbėkit konkrečiau. Sulaikytasis Pašutinas prisipažino, kaimynai patvirtina, trečiadienis jiems moterų diena. Ta prasme, vyrams būna, pavyzdžiui, pirties diena. O šių trijulė turi moterų dieną, seksualinių malonumų dieną. Parodymų išrašyti, tikrai taip. Liudininkai, viskas tvarkoja, draugė, kapitone. Stok. Na ką, sunelė, pasilinksminai, pajutai malonumą, ta pakaba, tai ką te pakaba? Šiaip tai, mušti sulaikytojų draugę pulkininkę negalima, netgi auklėjimo tikslais, po to mėlynės, skundai, problemos. Atiduok man jį, kapitone, labiau nenubausi. Imkit, parašykit man raštišką nurodymą. Kokį nurodymą? Aš toks ir toks pasimu prievartautojo Pašutiną namų areštui. Data parašas. Tu neteisus. Neteisus, kapitone. O jūs teisus? Aš pasistengsiu tau tai įrodyti. Pasistengsiu. Kur juos vežam? Tik ne namo, maldauju. Jis mane užmuš. Jei būčiau tuo įsitikinęs, asmeniškai atvešiau tave pas tėvą. Tai kur? Į nuovados kamerą. Kapitone, gal visgi geriau į skyrių? Į skyrių? Kad po pusvalandžio jie būtų laisvi? Į kamerą. Katė. Aš čia. Labas rytas. Trečiadienis, birželio 30-oji. Katė, arba ta aušta? Negaliu. Net į veidrodį šlikštų žiūrėti. Žinai, aš prisiminiau, pas mus trečiam aukšte gydytoja gyvena. Labai gera gydytoja. Visada sveikinasi. Nereikia. Viską jai reiks papasakoti. Nereikia nieko papasakoti. Ir taip visas kiemas žino. Visas kiemas? Milicija juk buvo. Senelė, tai man dabar negalima į gatvę išeiti. Juk pirštais užbadys.
Пусть покажут. Тягул тик по банду. И ж суки осю. Kas? Nes jaudink, Ivanai Fedorovičiau, nėra tai blogai. Bet kažkiek blogai, o ko jūs tikėjotės? Tokioje situacijoje gerai nebūna. O jūsų mergaitė ne iš stipriųjų. Dieve mano, dieve. Tegul namie sėdi. Laikas gydo, o svarbiausia pasistengti viską užmiršti. Žinot, jie iš vonios neišeina. Aš jau galvoju. Ar nepasimaišė jai protelis? Ne, nieko panašaus nepastebėjau. Laikosi jį normaliai. Ačiū Dievui. Tiesa, jį jaudinasi egzaminai ant nosies. Paskambinkit į mokyklą, pasakykit, kad susirgo. Pažymą suorganizuosim. Gerai. Ivanai Fedorovičiau, nesigraužkit jūs taip. Į jūs žiūrėti sunku. Patikėkit. Viskas susitvarkys. Taip. Jūs mane girdite? Girdžiu. Girdite. O ką jį mėgsta valgyti? Koldūnus. Tai ir virkite jai koldūnus. Ačiū. Štai taip. Fedorovičiau, pusfinalis prasideda. Prisijungsi? Taip. Sunku senukui. O tuos paleido, girdėjot? Klausau. A, tai tu. Iš kur? Labai gerai girdisi. Normaliai gyvenam. Na, balsas kaip balsas. Katerina, o kur jai būti? Mokykloje. Ką? Tu ką, pamiršai savo dukros dydį? Atvažiuosi, pakalbėsim. Iki. Galima? Motina skambino iš Turkijos. Greit atvažiuos. Striukė tavo atveža. Koks tavo dydis? Nepamenu. Ir štai dar kas. Šaukimas atėjo. Tave pas tardytoją kviečia. Reikia nueiti. Ko? Na, įgaliotinis sako, kad gali uždaryti šitą bylą. Tegul. Tie niekšai turi sėdėti kalėjime. Senelė, aš negaliu. Na, ką tu, miloji? Viskas bus gerai, pamatysi. Ne, gerai jau niekada nebus. Bus. Duodu tau žodį. Афонина, Ужейкит. Можно? Галима? А что вес чела ауксю? Пришли все? Виздел то отеют. А я уж думал... Ощу у меня у Катюс наспрендит отсисакити. Ко отсисакити? Саво паричкиму. Сусетерите тейки, павиждюй. Na gerai, tu išsiaiškintim, kas ten pas jūs su jumis atsitiko. Pas mus su mumis nieko neatsitiko. Vadinasi, jūs tvirtinate, kad jūs išprievartavo. Na ir kaip tai įvyko? Aš viską parašiau. Milicininkai irgi visko prirašė. Toks įspūdis, kad jie tiesiog šalia stovėjo. O jų juk nebuvo, vykstant prievartavimui. Jums juokinga? Na ką jūs, atleiskit, jei jūs įžeidžiau. Aš tik noriu patikslinti detalės. Štai jūs.
Вы с Вадиму Пашутину пожистами? Да, я вместе Taip, мы смокимся в одной мокиклой. Юз друга вот? Нет. Не. Может, раз или два он провожал меня школу? Из меня лидею из мокиклос. Лидею ранка спауди, поскольку привартаву. Аж галю эйти? Исижидит. Берейкало. Ащук не норею, беджинот. Мусу дарбо специфика токе. Туриме рейкалу су высокимис жмуниос отматумис. Сейскит, сейскит. А вот эти двое. Оттеду. Зворигинас ir Čiuchanovas. Jūs taip pat pažinojote anksčiau. Zvoriginas dažnai būdavo mūsų kieme, pas Čiuchanovą ateidavo. Tas Zvoriginas simpatiškas vaikinas, gražuolis, sportininkas, merginų numylėtinis. Juk būtent jis jūs pakvietė į būtą. Taip, jis ir Pašutinas. Taip, jis. Tiesa, institute apie Zvoriginą, kuo geriausi atsiliepimai. Kodėlgi ne? Juk jis iki tol turbūt nieko neišprievartavo. Это верно. Ты себе. Следователь Шевелев. Тардитояс Шевелева склоуса. А, это ты? Нет, не могу. Не, не галю. Шендина не атейк. Отбой. От Чуханова, Бориса, сеней пожистите? Да. Тейп. Год. Метус 10 метов, 20 метов. Man dar nėra 20, tačiau 10 metų yra, 10 yra. Tai kelis metus jūs pažįstat Čiuchanovą. Nuo tada, kai jis apsigyveno tame name. Vadinasi, pažįstat Čiuchanovo metus. Mes nepažįstami. Saprygina, palsėk. Сенелюк, тавес не поквипинти? Дурне ту. Секандис клаусимас, ар дажнай būdavote tame būte, kur, kaip jūs tvirtinate, jūs išprievartavo? Iki to vakaro nebuvau nei karto, bet tą vakarą jūs buvot. Ir netgi gėrėt, aš turiu liudininkų parodymus, kur smulgiai prašyta, kad jūs ėjo ten pati savo noru. Susikibė rankomis su Zvoriginu, šipsodamas į puikiai suprasdama, kas jūsų ten laukia. Jei aš visą tai išgalvojau, pasakykit, ką man to reikia? Atsakysiu, galbūt jūs norite gauti iš visų trijų pinigų. O netgi gali būti, kad jūsų jaunoje galvelėje subrendo planas, kaip gauti tą būtą. Arba manot, kad vienas iš trijų sudrebės ir ves jūs. Negi mane galima vesti tik bien kalėjimu? Ne, ne, aš taip nemanau. Tačiau apibendrinkime, kodėl jūs sunaikinote visus pėdsakus? Aš nežinau, ką man daryti. Kodėl nenuėjot pas gydytoją? Aš nežinau apie tai. Vienu žodžiu nieko, išskyrus jūsų emocijos, prie bylos prisekti negaliu. Šunsnukis. Aš jam parodysiu. Iš kur tokie randasi? Senelį girdi? O gal iš tikrųjų man ištikėti už kurio nors? Ar būtų iš Čiuchanovo atimt? Jokauju, senelį, jokauju. Tu, tu dieve. Kate, klausyk. Majamio pakrantėje. Tai Amerikos kurortas. Majamis. 5000 namų savininkų iš Rusijos. Ir iš kur jie randasi? Majamyje. Vagis. O pinčas rebus toks, guli ten, girtas. Ko spoksai, senieną? Įsimenu veidus. Gaila, bet aiškių socialinių normų pažeidimo įrodymų nėra.
Todėl byla be abejo, nesant nusikaltimų įrodymui, uždaryta. Aš su viskuo sutinku. Ir viskas įstatymo ribose. O jums, tėtuši, reiktų geriau auklėti savo vaikus ir anūkus. Klausimų turite? Yra vienas. Ir iš kur jūs tokie randatės? Nesupratau? Suprasi. Ateis laikas ir suprasi. Šiknius. Ką? Ką girdėjai? Greit laukis čia. Ir kad kojos tavo daugiau čia nebūtų. Oi, oi, koks balselis pasigirdo. Kokie mes riebus ir įtakingi. Ach, tu nelemtas okupant, anksti jūs įtikėjot savo pergalę, anksti. Ateis laikas už viską sumokėsit, kruvės ir bei. Grasini, tėtuši, juk čia viskas įrašinėjimo. Juk už vieną tokią frazę, tai ir gerai, ir pasiklausyk prieš miegą, žiūrėk ir protingesnis tapsi. Nors tokiems kaip tu. Šiknius. Sveiki, sveiki. Prašau. Taip. Gerai gyveni. O sakyk, kaip čia išeina? Šalyje pinigų nėra, o bankai statosi. Dėdė Vane, išgerk arbatos. Ačiū. Arbatos mums, prašau. O čia ką? Matosi, kas ateina ir išeina? Ko atėjai? Supranti? Man reikia 5000 dolerių. Nesupratau, dėdė Vane. Kas čia neaišku? Sakau dar kartą, man reikia 5000 dolerių. Susiruošiai kelionin? Panašiai. Gražus kaimas, bet kelias. Čia aš gimiau. Suprantu, dėdė Vane. Bet ta trobelė kainuoja 300, daugiausia 5, o aš parduodu už 5000 dolerių. Trobelės tau nereikia, vis tiek nugriausi. O po pusmečio čia bus plentas, tu žinai. Imi? Na, dėdė Vane, tau rimtų biznių užsimti reiktų. Imi ar ne? Kada reikia pinigų? Vakar. Labas, Fedorovičiau. Sveikutė Šūra. Kaip gyveni? Normaliai. O kur mano sinuką vežat?
į Turkiją, pardavė metalo laužui. Kaip anukėlė. Ačiū, gerai. Senelį, tai tu? Aš, nebijau. Aš taip jaudinaus. O aš kaime buvau. Apžiūrėjau. O čia kas nutiko? Na, pasakau, kas nutiko? Tas buvo atėjęs. Kas? Pulkininkas. Ko? Pinigų atnešė. Kokius pinigus? Paprastus. O tu ką? Paėmėj? Ašgi nežinau, kad čia pinigai. Atidarau duris, o jis be munduro stovi. Sako, atleiskit, jį galit. Aš pasimečiau, jis apsisuko ir išėjo. Į žiaunas reikėjo jam tos pinigus. Giliai į gerklę, kad jam mėnesį viduriai užkietėję būtų. Gerklin. Te, pasiimk. Be reikalų tu taip, senelė. Aš dar nieko nepadariau. Dar ruošiesi? Ruošiuosi. Į sveikatą. Teta Maša Artiomovna buvo užėjusi. Raktus paliko. Kur vėl susiruošė? Į kaimą išvažiavo. Prašo kešką prižiūrėti. Ilgam? Sakė, 3 savaitėms. O ką? Ten jau žino? Kur ten? Ten. Viršuje. Palauk manęs. Senelė, ataužgi. Sveiki, sveiki. Inokentijau. Inokentijau. Manęs nepamiršai? Inokentijau. Durų niekam nedaryk, supratai? Senelė, manai į Maskvą tave su geležinkeliečių kepurė nemokamai veš? Tu dumaiš, v železnodorožnį furaškį tebe besplatno povizut? Taip, veš nemokamai. O greblys kam? Daug žinosi, greit pasensi. Ką tu su maniai pasikeitėjai, tik nesuprantu į kurią pusę. Į gerąją, katę, į gerąją. Geriausi mano metai vėluoja. Senelį. O į Maskvą kartais neskustis važiuoji. Prisiskundžiau jau.
Gerbiami keleiviai, jūsų pačių saugumui prašome nepalikti daiktų be priežiūros ir neduoti jų saugoti nepažįstamiems asmenims. Radę svetimus daiktus prašome... O ką, jis netikras? Galvai. Dujinis. Galvai. Koks dujinis? Tai papaši, bėri. Imk, tėtuši. Tau kaip veteranui atiduosiu su nuolaida. Šunims vaikyti. O tau ką? Patranka reikalinga? Brauningas. O geriausiai? Sraigtinis. Tu ką, kileriu su manei tapti, ar ką? Tu rimtai? Užčiauk streptuvę, nes musė įskris, prarysi. Tu pažiūrėk, ką televizorius su žmonėmis daro. Eik čia. Tėve, tai tu apie ginklą mikčiai. Tai tu mikčiai. O aš domiuosi. Nagi, eime. Eime. Tik iškart perspėjau. Pinigų čia neturiu. O kur jie? Adresą užrašyti? Ar atminsi? Aha. Čia? Aha. Palik čia, tėvė. Labas. Tai čia tau, tėvė, pliauškės reikia. Pliauškės reikalingos jums, jauniems mergoms vaikyti. Mangi reikia šautuvo. O mūsų kalba, jis ir vadinasi pliauškė. Garsas jo toks, kai iššauna. Girdėjai kada nors? Taip teko. Toks sausas garsas, lyg būtų, kas pliaukšėtų. Todėl ir vadiname pliauškę. Vadinasi, man reikia pliauškės su optiniu taikikliu. Kam? Susirašiau į medžioklę. O optika kam? Kad kailio nesugadinčiau. Gerai, o iš kur tu ištraukiai, kad čia tuo prekiaujama? Televizorių žiūriu. Gerai, teisybė sakai. Ir smulkių reikia. O čia kas, šoviniai? Greitai įsikirto, ar ne? Na ir smulkių, kokių 20. O kam tiek daug? Kepsiu su bulvėmis. Mums teko profesionalas. Kažkas labai įkyrėjo. Taip. O valdžia? O kur tu ją matėjai? Valdžia tą. Visi kabinetai su vėliavėlėmis. Ir kiekviename kabinete pabaidyklė sėdi. O tu pinigų jiems daug. Kiek mokėsi už šautuvą? Juk už tuos pinigus nupirksi, ką tik nori. Tai, kad jie jau visi nupirkti. Dabar, tėvė, atleisk, aš tavo aiškesias akis pridengsiu. Nespaudžia? Pakentėsiu. Gerai. Čia? Taip, į kairę. Tai tėvė mažylė. Mažo kalibro, kiek supratau, tau netinka. O čia? O čia geras aparatas. SVU. Nupjaut vamzdis. Su garso duslintuvu? Su liepsnos gesintuvu. Ne, vaikinai, man reikia su duslintuvu. Na ir klientai. Na gerai, turim vieną specialų gaminį. Užsakovas nespėjo atvažiuoti. Tai parodykit. Šūra, atnešk. Bet bus pusė tūkstančio brangiau. Ir tai tik kaip veteranui. Ir kaip Kulikovo mūšio dalyviui. Aha. Su duslintuvu? Su duslintuvu.
А прицельный дальность? Потайкимусь нуотолис. Молоток. Шаунуалис. Если не спохмели, в спичный карман. И не погирингас, и дектуку держуте потайкис, и 300 метров. Готов? Посирвощас? Нет, бать, так не пойдет. Нет, тебе, так нико не бус. Представь, что Klausyk, вместо пальца... Клаусик, įsivaizduok, kad vietoj piršto turi ramunėlės lapelį. Viršutinis taikiklis ant taikinio ir nekvėpuok. Kaip rengino kabinete, tada pagauni akimirką tarp širdies dužių. Pasiruošęs? Pasiruošęs. Šauk. Ты юг снайперис, тебе. Ё-моё. Ого. Тикрас Воршилова шаулис. Какие патроны берёшь? Кокі шовіню сіімся. О, кокі іра? Попрасті, уждегамеї. Ір тос, ір тос. О, сакі, кайлю гадінті не норі. Персі галвою. Кік імся? Давай по 10. Док 50. Су ацарга. А я всю жизнь запасу. О, швіса гівянімо су ацарга гівіну. Не жінай жмогус. Дегтукай, жібалас, дуана, друска. А dabar net šautuvai. И до патронов дело дошло. Господи. Деве. Здравствуй, Вань. Лабас, Ваня. Лабас. Tai prajuokinai. Gana. Ei, ei, kas namie? Senelė. Ach, mano mėloji. Tėti. Na štai. Ого, kokie kailiniai. Tikras neguolė. Davidas. Sveiki. Tėti, na, ką tu, na? Nagi, renkis, prauskis. Eime, katinka. Забудь, Катя, он забудь. Помирш, Катя, помирш. Все, забудь, как будто... Виска помирш, лик некор не было. На. Знаешь, если бы я... Жена, аж... Давид. Давидай. Усис, аж сикимшк? Если бы я... Жена, я аж весу саву некшус оттеменчу. С папашки. Все не бучу уж протеюся. Катя. Да я давно б с ума сошла, Катюн. Качук. Катюн. Нет, мам, не могу. Аж не галю. Пас мы сеней попьёве буту. И космотри на скрёвство, вирос не ляйсту. Ага. Тот, когда в... Окей, Варшавая, пинюгус уж меня затеме, то побегай, юг. Грёв потелек. Пойду. Эй, сё, су сенелю покальбесю. Мужчина виноват. Вирос калтас, жинома. Вот. Штей. Я у тебя мано сердис. Что? Ка? Что-то так. Кашкип нама ты. Дом-то дешево. Перпиги продавей. А? Давай. На. Па, вискарик на. Ижгарким герю. Ижгарким дукрали, ижгарким. Пап. Тетя. Нам. Мумс пенигу лабы рейке. Деньги очень нужны, пап. У нас товар Владивосток. Мусу прикес в Владивостоке уж лайке. Рикту погельбите. Ты видос ну вожжету, все ашкинту. Да, сорня? Ну. Кидас вирас из вайку держалю бус. На, тети. Иркам ты со шюшле суреньке, а? Ее тен колносе не рейке, ты кам и стал. На, тети. Ну как, ну, сумки. Ю крепщу стампите. Балу таскать, ну. Ю гирю токс. Может, лучше такой, чем не ему сугир та сужис. Отлеск мань вешпате. Эти мум слабые реги пенегу, тети. Нет у меня денег. А трёшь пенегу. Кейп ты. Юг пусть я сумму сужнаем, а поголы статима приглоусу мам. По закону. Поголы статима? Да. Нет у меня денег. Не трёшь пенегу. Потратил. Ишляйдов. Нет, ну вы что, в казино. Юска, казино лошад. И стриптиза вайкшат. И в токи пенегы. Лусик ту, сушик до стараконя. Усвечал. Ту, додикай, не сикиш. Не-не, кам ты грубий. Тетис нервинас, ей кей гирил. Додик! Додикас. Гана йо. Ну,
Тавo duktė vos gyva liko, o tau tik pinigai galvoje. Ir vyrai. Tu juk niekada tokia nebuvai, Olė. Jie tave išniekino labiau nei katę. Pulkininko gimtadienis. Kokio pulkininko? Pašutino. Dėl sūnaus pasistengs. Ei, tu ką? Ko tokiais pinigais drapstaisi? Lauk! Tėti, liaukis, tėti, juk... Dukrelė. Senelė, na kaip laikaisi? Nieko. Vis mane gazdini. Nebijok. Nemirsiu. Man dar negalima mirti. Trečiadienis, Liepos 28. Labas, Fiodorovičiau. Labas. Sveikas, Fiodorovičiau. O, Fiodorovičius. Labas. Sėskis, Fiodorovičiau. O tu vis triukšmauji, Savka? Taip, sėskis, Fiodorovičiau. O kada grįši į didįjį sportą? Koks ten sportas? Aš užsirašiau į sirgalius. Jums nesirgalime, o treneriu reikia būti. Trečiadienis. Štai gyvenimas. Geria, linksminasi. Prisilinksmino jau. Ko skambinat? Ko skambinat? Išvažiavo jį. Palik man. Thank you.
Ходи. Ну что сидишь? Есть еще... Рыжко рингтис? Ладья и конь. Жиргас прещ рики. Ферзь сильнее. Ну, ферзь он обав. На рикис и Африку и рикис. Что посоветуешь, Федорович? Ка потерся, Федорович. А все, хоню. Побанди побегт королями. Уйди королям. Сюда! Че? Быстрее! Гричев! Каснутико. Квайлистя кашкоке. Спрога шампану бутилис. Ирка, из киушус нутрауки? Тайп не буна. Кодел не буна? Из кури ю жиноте? Дед, ты чего? Сенели, кас тау? Поваргал. А что там за шум? У Кокстен гатвей трюкшмас. Спрога. Šiandieną, kiekvieną dieną karas. Tik negaliu niekaip suprasti. Kas su kuo kariauja? O greitai kam kvietė? Studentui. Kokiam? Tam pačiam. Zvoryginui? Tai kad aš nežinau jų vardų, pavardžių ir nenoriu žinoti. Ką gėrėt? Tu jau klausiai. Klausiu, ką gėrėt? Šampano. Ir ką, jis sprogo? Kur jis sėdėjo? Čia. Ginklai žaidėte? Neturime jokių ginklų. Na, granatos sprogmenis. Ne. Gal ką kišeniai turėjo? Ne, jis buvo su kelnaitėm. Tai buvo karštai ir jis dėvėjo tik kelnaitės. Ko taip žiūri? Aš noriu suprasti, kas čia įvyko. Gal čia buvo pašalinių? Ne. O mergos? Kokios mergos? Juk šiandien trečiadienis. Na ir kas mes tuo daugiau nebeužsiimam? Na, jūsų draugeliui jau nebepadėsim. Jis kastratas. Bet kad išgelbėčiau jūs, turiu suprasti, kas čia įvyko. Išgelbėti? Nu ko? Tai aš ir bandau išsiaiškinti. Kas čia? Nežinau. Ko nors laukiate? Ne, turbūt sumaišė. Sėdėk. O štai ir aš. Patinku? Labai. Užeikit. Seniai jūsų laukiam. Kurgi jūs, jaunuoli? Ten tau ir be manęs užteks darbo. Labas, Fiodorovičiau. Labas, labas. Man gimė idėja. Imkim ir generaliniai prokuratūrai, parašykim laišką kartu. Ką? Kreipkimės į generalinę prokuratūrą kartu. A, gerai, kreipkimės. Ačiū, kad patari. Važinėtis pradėjai, kai tik užeinu, vis nėra tavęs ir nėra. Keliauju. Štai Amerikoje, sako sinukai, tik ir keliauja. Daugiau nieko neveikia. Gadai. Niekšai. Na, įveikiai. Turi klausimų? Neturiu. Viskas pakankamai aiškiai išdėstyta.
Nors kableliai ne visi sudėti. Gramatika tavo darbuotojams. Aiškinu dar kartą nesuprantantiems, ypač bukiems ir neįgaliems. Ekspertas tvirtina, kad tai buvo kulka. Supranti? Kulka. Ta, kuri tavo draugeliui nutraukė kiaušius. Taigi, pradėsim iš naujo. Su ginklu žaidėt? Aš tau jau sakiau. Jei manim netiki, gali pradėti tyrimą. Tegul tavo kaulų laužytojai išmuša iš manęs prisipažinimą. Tegul rašo protokolus. Pėdsakais leidžia šunis. Eik lauk. Ką? Taigi, vaikinai, toks gyvenimas atėjo. Žiūrėk, kas? Oho. Na ir mašinytė. Matai, kokiamis naujieji rusai važinėja. Problemos? O mašina nenauja. Būtum pinigų man pridėjęs, būčiau nuoja nusipirkęs. Klausyk, Borė, daug pavažiuoti, a? Galiu variklį nuplauti. Snukį savo nuplauk, baidyklę.
Ти попросту не спрокста. Ото сустабдік біткуря у штініне машина місця. Росі піл на гінклу. Ремонта, коки намуся посидарі. Посидравити висі на машинос. Каса дзитіко? Ішку аж галю жноті, каса дзитіко? Гал бомба, каспадею? Коки по вілюм галі бути бомба? Кейп вайкай, коки? Senelį, tu namie? Pažiūrėk, kas kėmė dedasi. Ir kasgi ten dedasi. Tu ką, negirdėjai? Ne. Visą dieną vonioje prasėdėjai. Taip visas gyvenimas pralėks. Ходен при машину стовея ей. Здоровьем, дружка, интересно. Другалю, свекота, домеяйся. Обдюги трупути. Самоне его отгаву. Кури куно вета лабяуси нукентеяо. Ногара, ушпакалис, кеушей. Матау, я у тебя дидели малунума, пятай кальбедамас. Хочешь, я тебе сейчас... Нори, что у паслапти ждосю. На. Ты следующий. Ту сякантис. Не понял. Не супратау? Все ты понял. Виска ту супранти. Supranti viską. Dabar jūsų tarpe atsiras dar vienas nedamuštas. Jei pasiseks, o jei nepasiseks, tu manai, čia neatsitiktinumas? Kūro bako dangtelėje kulkos dydžio skilutė. Tai vadinasi, Igoris irgi? Tu juk skaitėjai ekspertų išvadas. Kadangi esi protiškai atsilygęs, tai niekur nesupratai. Ten aiškiai parašyta. Kulka. Kulka. Tai kaip dabar čia medžioja žvairius kažkas? Kas? O tu prisimink, pasuk galvą. Gal ką nuskriaudėt, pasityčiojot iš ko nors. Kas turėtų pagrindą tokiam kietam apšaudimui? Šaunuolis. Teisingai sumastei. Dabar į tave pataikyti bus sunku. Jei žinoma, jis norės šauti į langą. O į langą jis nešaus. Kaip matau, jis mėgsta įvairovę. Įdomu, ką jis tau paruošė. Kuri šiandien diena? Trečiadienis. Igoriui tai irgi nutiko trečiadienį. Ir šiandien trečiadienis. Ir su ta šliundra, su ta mes irgi trečiadienį papokštavom. Tiems jau gerokai atkeršėjo už tą pokštą, nuo širdies atkeršėjo. O tave, kaip suprantu, paliko užkandžiui, desertui. Ką daryti? Bėgti, bėgti tau reikia, nesigrįžiojant. Ačiū, tėti. Štai, sulaukiu. Tėčiu mane vadina. Žiūrėk, kitą trečiadienį motiną, mama pavadinsi. O kaip aš ją dabar vadinu? Senutė vadinė. Močia, maitintoja, ko tik nori, tik ne mama. Išdidumas neleidžia, o tam tikroje vietoje išdidumas išaugo. Ir ta vieta tuo ištaškys. Senelis namie? Ne. Na gerai, kitą kartą užeisiu. Užeikit, ką jūs? Na, kaip laikaisi? Atrodai puikiai. Ačiū. O kur tavasis? Keliauja? Į parduotuvę išėjo. Vadinasi, greit grįž. Aišku. O tu elektros energijos netaupai? Netaupau. O čia, matau, ne jūsų. Tai tėtos mašos. Kokios tėtos mašos? Iš 14 namų.
Артему в нос? Ага. Марию с Гаврилу в нос? И Кайма и Швачаву. Орактус высада мумс полека. Грейт гриш? Саге подрю савайчу. Айшку? Док ванденц асигерти. Проходите. Я минут через 20. Ужейкит. Аж по 20 минут ужлексю. Ачу. Спасибо. Не провожай. Не лидек. Įdomu. Vadinasi, namo pardavė. Įdomu. Visada sakiau, kiekvienas nusikaltimas palieka finansinį pėdsaką. Ivano Ivanovičiu, negalėtum atsiųsti man porą patikimų berniukų? Jokių problemų. Po 5 minučių bus pas jūs. Gerai. Šeimininkai neprieštaraus? Šeimininkas ten, senukas. Pensininkai būna nervingi. Čia kaip tik tas atvejis. Ko ieškosim? Ginklų, dokumentų, narkotikų? Na, jei visą tai rasite, aš neprieštarausiu. Šiaip mane domina ginklas. Šoviniai, gilzės ir šautuvas su geru taikikliu. Atsistokit, prašom. Senelė, o ko jie ieško? Sąžinės. Sąžinę pametė. Kas tai? Popierėlis. Tai ne popierėlis, o kalendorius lapelis. Radau jį šiukšlių kibire. Koks čia ženklas? Kryželis. Ką jis reiškia? Reiškia kryželį. Protingų dedamės. Milicija, būtė plėšikai. Ką jūs savo leidžiate? Tai jūs čia per daug savo leidžiate, ponė pulkininkė. Žiūrėk, senuk, nesuklysk. Nesuklysiu. Ramiai, vaikinai. Nagi, leiskit aš pats. Ivano Fedoroviču galima? Sveiki, Ivanai. Atleiskit, jūs kas būsit? Artiomovo, Marija. O kam jau prireikė? Man reikia raktų. Kokių raktų? Nuo būto? Nuo kokio būto? Nuo mano būto. Buvau išvažiavus. Kur raktai? Kokie? Nuo pilietės būto. Draugė pulkininkė, gal šitie? Pilietė, tai jūs raktai? Mano? Paskui mane, vaikinai. Jūs pilieti taip pat. Silpnai. Ereliai, žiūrėkit. Fiodorovičius. Oi, ką aš čia? Juk yra trumpesnis kelias. Atleiskit. Posūkis, tėtuši. Kas nutiko? Eisiu, pažiūrėsiu. Štai tau ir senukas. Puikiai vieta šaudimui.
Чисто. Швару. Хорошо смотрели. Герой жреет. Обижайте. Не изъединяйте, дорогие пулькиненьки. Это ты. Ты и то. Я знаю. А женовка ты и то. Ir štai, ką aš tau pasakysiu, liaudės kiršytojau. Jei su mano sūnum Vadimu kas nors nutik per vėlų, kas per vėlų? Per vėlai susiemiai. Jau nutiko. Ką? Ką tu pasakėjai? Ką tu pasakėjai? Paskui jį. Žinoma, nutiko. Jei jis prievartautojų tapo, vadinasi, jam seniai kažkas nutiko. Kasgi čia pas jūs vyksta? Tai ir aš norėčiau tai žinoti. Velniai žino. Vadimai, Vadikai, berniuk mano. Vadimai. Draugė pulkininkė, ką jūs darote? Ramiai. Ramiai. Štai taip. Greitoji, čia sužeistasis, Laisvės laukas 12, ketvirtas butas. Ir psichiatrą, paimkit, čia dar vienas, matyt, kvanktelėjo. Fiodorovičiau, užeik. Pas tave? Taip, pas mane. Na, negerai, Ivanai Fiodorovičiau. Kas negerai? Negerai, kai instrumentami tai kur pakliūna. O kam tau toks instrumentas? Namo kaime juk nebeturi? Tas tai teisybė, bet kad gyvenimas sunkus dabar. Be instrumento neišeina. Niekaip neišeina. Pats matai. Viskas, Ivanai Fiodorovičiau. Nuosprendis galutinis ir apskųsti jo negalima. Su turto konfiskavimu. Laisvas. O kaip gyventi? Laisvas. Ačiū, Aliošą. Fiodorovičiau, ką, paleidau tave? Tai kad niekas manęs ir neuždarė. Fiodorovičiau, duok tave pavučiuoti. Atsto, ko čia prikibai? Fiodorovičiau, tu tikras vyras, duok nors ranką paspausti. Na, ko tu pristojai? Tikrų tikriausia skarlatina. Na štai. Slava.
Vaidino Michailas Ulyanovas, Ana Sinekina, Aleksandras Parachovčikovas, Sergejus Garmašas, Irina Rozanova, Maratas Bašarovas ir kiti. Scenarijaus autoriai Aleksandras Brodenskis, Jurijus Poliakovas, Stanislavas Govoruchinas, režisierius Stanislavas Govoruchinas. Tekstą vertė Darius Dimbelis, skaitė Robertas Mackila, įgarsinta Atendidži įrašų studijoje.